Nu ką, bloga, blogos rungtynės. Žaidėm pradžią, aš manau, ir aišku, nuovargis yra tas faktorius, kuris daug lemia. Nu, bet vis tiek, vienas rungtynės, tu gali ir šešiesi ištraukti. Varžovai pradėjo keistis. Mes dideli nieko neįmėti. Tai yra pats pagrindas, tada visi mažiukai turi vargt. Ir gynyboje daugiau vargsta, ir puolime. Ir tai išėjo, matot. Glynas pirmą kėlinį sumėtė realiai 90% savo taškų. Na, aišku, labai pasigendu Džefu. Nežinau, kas yra. Na, antros rungtynės, gal trečios, kažkas, sakau, nu mes ant kiek viskas buvo gerai, ant kiek, vat, sakau, nėra pora žmonių vyra. Ir vat, tas labai mane, kaip sakant, nu, ir atsiranda ir komandoj toks truputį, žinot, kažkaip, aišku, nepateisinami yra tie dalykai. Ir aš išeinu iš aikštelės, viskas lieka, kaip sakant, atsakingas antras treneris, bet ir jis gali, bet nu, aš jau nežinau, čia reikės paklausti, gal mada jau LKL, aš aišku išvyt. Nes, manau, visi matė ir mes buvom atsisukę po klaidos, po žingsnių. Aš papeliavau, kad žingsniai, aš nežinau, jeigu, aš taip galvoju, kad jeigu norint išvyti trenerį, tai bet kurį galima išvyti iš aikštelės, jeigu teisėjas norės. Tai galvoju, kad čia ne tai, kad čia kritika ar kažkas, bet nežinau, matėm labai daug rungtynių ir vakar viską kažkaip pasigendu to bendravimo biškį. Kaip manote, jeigu būtumėt likęs rungtynėse, galėjo kažką pakeisti? Ne, ką čia likęs, žinau, nu, tai aišku, gal kažkas kitai būtų. Dabar, kai pralaimėjai, tai gali pasakyti, gal kažkaip kas kitas būtų. Gal mes būtum kaip tik, va, aš galvoju, išeisiu ir mes laimėsim, mes pavedėjom 7 taškus ir paskui sustojom. Bet mane tik tai tas dalykas neramina, kad mes ką darom ir kur mes turim. At, pavyzdžiui, šiandien matėm, kad jie turi tą pranašumą trečioj pozicijoje ir jie bandė mumį užlaužti. Mes tą patį, jie kai keičiasi, turim su viena pirma, su ketvirtu keičiasi. Jūs pažiūrėkit, kokį skersi Valeikos pasigautus. Aš sakau, nu, aš kaip žmogus vienas, aš žinokit, aš nenoriu, bet aš sakau, per sunku man išsakyti, nes mes dabar tas po to Žalgirio, kai laimėjom čia dar su Rytu, sužaidėm tas geras rungtynės, mes tokį kažkokį, nežinau, davėm daug tų išeiginių ir aš matau, kad nu, nieko, ne, nu, nieko, ką prašai, 50% net nei gynyboje mes ką turim, tai dar mes atstojom, mes stovėjom tuos kėlinius. Vis tiek, bet puolimas, kuris visą laiką sakytų, seniau, pašešku, nėra gynybos, o puolimas, mane stebi. Realiai, jeigu ne pirmas kėlinys, kur mumi Glynas traukė, tai aš nežinau. Ir sakau, labiausiai yra tas dalykas, kad bet aš ir per video, kai žiūrėjau, kad mes viens ant kito nesupykstum. Nu, ta prasme, ne tai, kad supykt, bet vienas kitą, nu, taip, kažkaip. Dabar mes gale žiūrėjom, gale kokie gal 6 atakas ar 7 žaidė Goranas. Tai vieną užsibaigė prieš mažesnius žmonės. Vieną kartą užsibaigė ten tokį pusiau kablį, netyčia su. Mes nieko neturim. Visi žiūri žmonės, o viskas sustatyta, kaip reikia žaisti. Tai sakau, mes nu, neturim opcijų. Aš neturi, nu neturi kaip žaist, gynėjai pavargsta viens ant vieno kaip sunku žaist, jeigu dideli neužlaužia viską. Watsonas per pirmą pusę 19 taškų, per antrą 4, čia nuovargė jau galbūt rezultatas ar kažkas kitas pasikeitė? Aš manau, antroji pusė jis irgi galėjo daugiau įsibaiginėtų atakų. Daugiau. Keitėsi viską, jis kaip ir pirmą pusę darė, bet kažkodėl tai kamuolys visą laiką atsidurdavo 5 numerio rankose ir ant kokie 5 metrų, ne po krepščių, o ant 5 metrų. Darim specialų derinį ant Džefų, kurie įsikeičia ir kur prieš mažiuką žaidžia. Atėjo padėti Valeiką jautą išmetį, nes laisvas laksa. Nu, aš sakau, nenoriu aš kritikuoti žaidėjų, bet aš jiemi užsakiau. Visą savaitę ir treniruotėse atrodo, dirbam tuos dalykus, mes nieko. Gal, aš nežinau, gal tikrai tas nuovargis, bet jeigu tas aš suprasčiau, mes nieko nedarytum, kaip ir buvo ketvirtam kelinį, kažkiek pateisina. Bet mes pradžioj laikėmės grinai ant glynų tų taškų tokių visko. Nebuvo pas mumi ten geras tas žaidimas. Gynyboje kažkiek tai vienu momentu, bet sakau, nežinau, gal tikrai mums atėjot. Aišku, Edvino labai trūko. Edvinas tikrai būtų žaidęs viens ant vieno ten, kaip sakant, jis, manau, nugara pas mane geriausia žaidžia. Tai jo tikrai trūko.
Ekame tą pusfinalį, Edvinas jau bus pasiruošęs. Nu, tai bandysim pastatyti, bet sakau, mes va patys prisidarom tokių, žaidžiam gerai, viskas gerai, na, prisidarom patys problemų. Aš jau mačiau su Kėdainiais, tas va, toksai pulsas buvo, va, tas toks disciplinos nebuvimas. Sakau, esmė, matai gal pats ir tas rungtynės, einam, kokie 4 atakos, einam 3-1, 2 atakose mes polime, 3-1, polime gaunam baudą. Esmė, kad mes kažkaip, nu, daugiau reikia komandiškai, sakau, šiandien Džefas pasiima kamulį, 3-4, nu, paduok tą kamulį, nu, man, sakau, per daug klaidų treneriui, kad ramiam būt. Arba tada reikia, nu, nežinau, iš viso. Galbūt naujokas įneštos ramybės, tikitės iki Karaliaus Mindaugo taurės įtraukti, tiek įsiemas, kad kažką duotų rungtynėse jau. Duok Dieve, bet aš tik tai galiu pasakyti, žinot, tikrai čia ne kritika, va, žiūriu valeik 0 kamolių, 2 kamolių, 2 asistai, 2 klaidos, minus 1 ir kažkaip tai, sakau, kažkaip tai savo ieškai pozityvo, bet... Blogos rungtynės, nu ką čia šnekėt, blogos rungtynės. Blogos rungtynės, šiandien bandėm Kreišmontą įleist, vaikas gynyboj stengiasi pradžioj, bet nu ką, matyt, polime nieko nėra, patyrimo nėra. Ir sakau, aš manau, labiausiai yra, aš kaip ir sakiau visiems žmonėm, kad at, jeigu su tokiu sastavu mes turim realiai visi prisidėti lyderiai savo žaidimu. Kėdainiuose mes žaidėm, matėm, nebuvo dovių. Buvo su 2 taškais išėjo, šiandien kad ir 10 taškų Goranas, bet tai tikrai ne jo rungtynės. Tai tikrai ne jo rungtynės, ypač visi žiūri tą, žinot, puolimą. O gynybos, aš per televiziją žiūrėjau per video, kai Jorginas ten atėjo viskas, nu, absoliučiai vieną koją, tai sakau, aš manau, niekada geri, bet aš manau, reikia ir pakritikuoti. Aš manau, mes susirinksim ir bus labai rimta šneka. Mes esam labai laimingi, taip kaip ir po pirmos pergalės, iš tikrųjų kažkuria prasme šitą pergalę, jos svarba dar tik tai išaugo, kadangi buvo pirma pergalė. Pirmoji pusėj Jonavos krepšininkai nežmoniškai pataikė. Tie metimai, kuriuos sumetė, ypač Watsonas, tai buvo, ta prasme, kažkoks, tai jie nedingimi yra tie metimai. Ir jeigu juos susimeta, jisai labai aukšto lygio žaidėjas, sunkiai stabdomas yra tokiu atveju, bet ir pirmoji pusė mūsų išmušė tas pataikymas, mes truputį išsibalansavom, gavom truputį, kaip sakyt, į paširdžius tūsais metimais ir truputį mūsų per daug tai paveikė, dėl to pradėjom daryti ir kitose vietose per daug klaidų, bet, na, kaip ir kalbėjom, kad jie negali, nu, negali taip kosmiškai pataikyti visas rungtynės. Ir antroji pusėj, na, matėm, kad jie žaidžia 5-6. Ir antroji pusėj, žinojom, kad jie truputį pavargs. Truputį aktyviau antroji pusėj gynėmis. Ir parodėm didžiulį charakterį, sugrįždami iš minus 16. Sveikinimai visiems mano žaidėjams ir Prienams. Ar kažkokių taktinių pokyčių, kaip suprantu, gynyboje prieš Glyną Watsoną nebuvo? Viskas tik padidintas fiziškumas ir aktyviau gynybė? Aktyviau gynėmės. Pirmoji pusė, kada jis toks karštas, tu negali jo aktyviai dengti per visą aikštelę, nes tiesiog apeista, jisai ką norėjo, draskimus kaip norėjo. Bet jisai normalu, kad truputį pavargo, nes pirmoji pusė žaidė 20 minučių be keitimų visiškai. Tai mes, na, taktiškai buvo truputį geresnis išpildymas, sakyčiau, buvo detalių. Nes, kaip aš ir minėjau, kada mes išsimušėm, mes pradėjom nebepildyti mažų detalių. Gynybiniai sistemai mažos detalės yra tai, kas sudaro esmę. Nes jeigu mažos detalės nedaromos, sistema neveikia. Gynyba neveikia. Ir antroji pusė mes gynėmės žymiai saldžių. Mes praleidom 23 taškus per 2 kėlinius. Puolime kartais atrodė ypatingai, aišku, pirmoje rungtynių pusėje, kad trukdavo šiek tiek kantrybės įvedant kamuolių pranašumo situacijos. Teisingas tas įspūdis buvo? Gal sakyčiau, perdavimo kampai buvo negeri. Jie buvo gan fiziški, norėdama mums priimti ir mes kelis kart padarėm blogus sprendimus. Kokia situacija yra su komandos naujokų, su Šakilu Kito, jis buvo registruotas, bet nerungtyniavo, viskas tvarkoje? Tai buvo trenerio sprendimas, taip.